Na, mano brangiai, ar prisimenat šitą video? Jis yra baisulinis. Trampolino gala čia nepritvirtino, bet tikiuosi nevirs. Jeigu prisimenat, tai žiūrėkit toliau. Žiūrėkit. Nu, tai labas rytas. Sveiki, įsijungę Tedžiuko kanalą. Malonu, kad žiūrit. Šitas video vėl bus trumpas. Filmuot, nefilmuosiu labai daug. Pamenat, kai kalbėjau apie batutą. Sakau, blamba, sakau, kažin kaip čia bus, kaip čia ką, turiu nuotrauką. Tai labai, kas žiūrit mano kanalą, labai puikiai prisimenat, kur stovėjo batutas. Batutas stovėjo ten, kampe. Tiek vat išlupau. Viens pats va iš ten, matot, kur stovėjo per visą atostogas. Iki šit čia ir dabar reikia kažkaip sugalvoti atgal parvilkti čia. Labai baisiai nėra. Yra trys štangos, linkus asmeginsiu skambintis į draudimą. Pasiskambinsiu į draudimą. Žiūrėsiu, ką sakys, jeigu apmokės. Super, jeigu neapmokės, nu ką. Teks dalim tvarkyti, nors šiaip dalis yra labai brangas, kiek žiūrėjau. Nu, realiai jis sveikas, aš buvau užlipęs, pašokinėjau biškį, nors ir pašalė yra. Tik sakau, tai yra trys štangos lūžusios, einam, parodysiu. Ne lūžusios, o linkusios tiesiog. Einam, parodysiu. Jo. Už tą vakarį prisnigo. Tai va. Šita linkus yra štanga. Šita štanga yra linkus. Ir viskas. Ir čia yra lūžė. Va, ta vieta, kur reikalingas vainika, kur prilaiko. Tai va, kiek čia sakau, trys? Ne, iš tikrųjų yra keturios. Trys, viena, dvi, trys. Jo, dvi daugiau, dvi biškai mažiau linkė, bet visur yra toks karo randuk, sakykim. Tikrai dabar kažkaip sugalvoti jį man parsiboginti, nes jeigu jisai kažkaip išskrido, tai jisai turėtų kažkaip ir grįžti vidu, ne? Ką jūs manot? Aš tai manau, kad jo. Mėginsim gal per šitą tarą. Medis, tvorelė. Ir laukiu pagalbos, kol ateis. Ir per čia įnešti kažkaip. Tai va. Nešimo hebra nefilmuosiu, nes nėra kur telefoną pasidėti. Nu, kam čia įdomu žiūrėti, kaip du vyrai aimanoja ir dėjoja, darydami būties darbus. Tai va, kai bus su draudimu, pratęsiu šitą video, sekančiam video tiksliau. Rytoj jau į darbus, tai noriu šiandien parnešiu trampoliną, paliksiu kampe. Ir kol susiskambinsiu su draudimais, su viskom, žiūrėsim, kas kaip kur kame. Ir žiūrėsim, ką papasakos mums draudimas. Žiūrėkit, ką radau. Sparnuotos jau supynės. Skraidyk. O iš kur čia yra šitas? Net nesivaizduoju. Nesvarbu. Tai va, šiai kelia. Kam bus įdomu, laukit mano sekančio video apie batutą, kaip sekės su draudimu. O aš ką, einu kažkaip sugalvoti, kaip čia reikėtų man persinešti šitą trampoliną. Aišku, vienas pats aš nepernešiu. Tai, ką aš kelia. Ačiū visiems labai, kad žiūrėt. Ir ačiū visiems, kas žiūrėt. Kas nepaspaudžiu subscribe'ą, paspaudžiu subscribe'ą. Ir judam toliau, ne? Nauji metai, nauji tikslai turbūt, ar kaip. Iki.